Labas vakaras, LRT Plus televizija pradeda Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro transliaciją. Tai yra ketvirtfinalis ir jame susitinka aukštaičių komandos, dvi aukštaitijos ekipos. Lygoje nuo 2011-2012 metų tikrai bus tų tolimų metimų labai labai daug. Ir aukšta trajektorija išpėstas metimas, tačiau ten sutrūkė varžovui Lietkabelio aukšto ūgio, čia Žalgo Šakyčius. Paminėjai, jo ketvirtas Valinskas Vikrus čia prieš Brisvicą, kuris neblogai gynėsi ir greita ataka, Lapornikas į priekį, du taškai iš po krepčio. Neblogai gynė Brisvicą, jie daug papildomų resursų. Thompsonas zipa kamuolį ir kaip... Normantas. Ir Normantas pelno taškus besiginančiam žaidėjui. Vienas tarp trijų galiausiai atsidūrė Maldūnas, čia vienas tarp nei vieno Arvydas Šikšnius. Ir dar vienas. Dar kartą Gilonas pats atmeta kamuolį prie trijų taškų zonos ir taiklus metimas Lapornikas. Puikiai suveikęs, netrukus į aikštę grįžo, čia dar vieną bloką gauna Sajus ir vėl nuo Thompsono. Bet po to jau įveikia varžovo gynybą. Prašo kamuolio čia Dimša ir krauna jį iš viršaus. Viską padarė. Jo tritaškų tikslumas buvo 6 iš 24. Sezono pradžioje turėjo daug geresnę statistiką, o... 42-36, pusantros minutės, dar kartą iš toli, taiklus Paulius Valinskas. Skiešė rankomis Gilonas, jo mėlyni. 69 buvo Petrilevičiaus dvitaškai, kurį irgi bandžiau įsiminti prieš šuntinės. Trevoras Thompsonas. Laikydamas kamuolį paleido metimas Sajus, bet pasižymėti nepavyksta Šikšnius. Tu turbūt jo gauji. Plius 9 ir dar vienas. Žaidžiantis vienas geriausių savo rungtynių, kalbant apie pataikytus tritaškius. Na, tokios statistikos turbūt greitai nepavyks. Žaidėjų akistata. Šikšnius prieš Lekūną atranda prie trijų taškų zonos komandos draugą Lapornyką. Čia Lekūnas. 3 sekundės lieka, vėl ilga ataka ir šį kartą jau pataiko Tomas Dimša. Nors viską stato už varovų džiobį. Ir štai toks blokas Trevoras Thompsonas. Senieji pasus atarpusime rungtynėse Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse. Pieno žvaigždės pataikė 9 iš 27 tritaškių dabar po prieš vieną. Prieš Brisvicą meta tritaškį Lekūnas. Labai lėtai ir mechaniškai tuos klaidinančius judesius atliko Lekūnas, bet Marko komanda yra Maikas Brisvicas, kuris, kaip minėjai, atvyko tik tai užvakar, o čia pagaliau. Ir ne antra tokio pobūdžio klaida šiame susitikime. Valinskas žudo Pasvalio pieno žvaigždžius. Panevėžio Lietkabelis artėja prie pertraukos. Valinskas 3 plus 1. Paskutinysis metimas šiose rungtynėse, tiesiai iš slovėno rankų, metimas netaiklus. 72-78 čia Pasvalyje.